Bien. Una plena. Yeah. I'm shaking it. Aš vėl gūrėme. Ui, tu kai žinai. Tu čia, bėka. Aaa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 
Koks? Kodėl tu nematai vėl? Aš bėgau pas tavęs, bijau. Uuu, kuris? Pakelau. Skridau. Kuri? Ai, čia sniper. Einam ieškotų blinelių. Čia rusus. Kruči, kai supratot, mes žaidžiam narkomanijos dalis su. Aha, bet reikės prieš vadinti. Dabar komentavimas geresnis, nes netiek daug išgėrėm. Nes tavo 9-10 val. Kad tavo 11. Pusė 11 kur. Einu maudyti. Ei. Kaip profonas, e. Užiek, kas čia? Teletap. Sargiai, telepuzika. Aš apsižiūrėsiu aplinkui. Nėra. Bet... Einam maudytis. Maudytis. Jei. Maudytis. Aš po vandį. Ir? Jei. A čia tu sada yra, nėra, tiek nesipratu. Čia žinai kaip rūstas, rūsto... Užtad rūsti ir pokyti negalime senu vandį. Ne, palaukit. Tava žiūrim, kaip mes rūsto update'ą lošim. Tik tas vietai žmogaliukų, kur tu nogų ten daikčiukų paštė. Dabar bus teletabių. Einam iki teletabių ir štuos. A, tu žinai kur? Daug maš matavos vietą. Komus tik timėti. Ne, aš bijau pirmas bėgt, aš žinau, kad jis atbėgs kurmį. Iš toks nokį išleis. Tu gif, greičiau bėgti. Dar sėki? Kaip čia šitas čia? Na jo. Jo čia nėra. Skrynas buvo. Kas? Aš jūs poną žiūrau. Nėra, man. Drūti garsas buvo kaip kaifuoja mane. Aš toks pat. Gienu 18 reikia spaudinti tada. Mažai kas žiūrės, dabar čia pasižiūri kiek. O žiūrė, radau blyną. Aš ir radau. Kaip ten jie vadinasi? A, blinski. Žemaičių blin, va. Sargiai. Gerai, kad mums žibintus duoda. Kameras. Teletabiai pagaliau išmoko kameram naudotis. A, pirma dalis nebuvo teletabiai. Ne, buvo tis false laiptis. Mušiuoselė. Juk tu su kamera greičiau bėgė. Tik kad ir tu su kamera. Atmenau. Nu aš atsitikau. Aš kur subūginau kamerą. Šifto. Du kartus naudau. A, jeigu aš bėgau. Jo, aš iššokinė. Bet iš... Eik tu pat... Viliam, reikia kokią mečią atsitūt. Sek man. Čia aš. Aha, čia tu. Man skrynas išlindo. Šokinė. Va, teletabė užšo. Vadai? Va, bėgam. Stogai, stogai, apie stogą. Geram, biu. Vyyyyy. Oi, blė, be protis čia jie tada. Tai stotai, tu vėl žiūrėk, nes... Žiūrėk, aš atau slapta vietė. Viskas, aš iš čia sėdėsiu. Kada čia blogas garsas buvo, gidai? Aišku, blogas. O aš dar, žinai, pasidaręs garsą. Jums viskas gerai, ne? Įrodykė, žiūrėjai kada signos teletabės, kai mažas? Žiūrėjau. Aš šiandien žiūrėjau. Man šitas prikolinas buvo visados, kai mažas. Prikol. Tik jis dabar kažkoks neprikolas. Stoji vietoj. O tu? Šiandien, tipo, pirmoje vietoj, tipo, jis
Вообще какая-то просто. Дурис уждали! Вот это Дурис. Эй, ну видишь, где чё, дурмит. А протом стал хат. Ахи, блин, на самом слове, боимся. Ахи, нам, а чё, где кептан его? А ты щеку хуйного, давай ты приклеись, кто? Ах, что ты катал, хрик, ты щек. Кассира. Шикарно, блядь, кассира. А чё с паспорта к стулу, там он похуй. Чё? Ещё 0 лицен, да? Ты так слышишь? Скринус, бег. Скринус, мам, был в ульте, блядь. А чё жирея сюда? А курис, рем ты, ты блин. Не, я говорю, что формадалис больше вреснее. Ой, ой, ты антро дали, ой, фильм мажик. Шмак по текстуркам, как ты там попали. И ланги шокал. Добр не шокал. Опять. Чё ты? Ты щит там бьёл. Могу вылезть. Просто страшно я болел. Жмогу, не. Эй, нам. Река тут блин узрастит. Дурь все что лет взял. Ты высу камеру посещу реха, блин. Жду против, ты венус против. Эки, эгу я ужирю, я лгет, да жирек и канули, а как так сыграл, потом. Бегом тебя все просто. Кажется, гильдел, кажется, бегу просто. Тебя ж бегу. Эк. Курта стеля, да? Кашкур, че? Да ты крайне не норишь все сутикти. Его норит это эй, паси. И не, аж помешал до рейд помещать. Ты еще лену уже скринус. Да нира как так мочил с камер. А, че, блинус, блинус, прикинь. И че? Перепол. Давай, давай, ну, пил мост вообще. Ну, беги, маня. О, курту. Ай, тут же главное скринен мяча лепт. Че, мядис кашок сутя ужас. Догман он мяч, чувак. Ай, паркур мейстер, мадафака. Бегу уж липец. И че прикольно, мне это раг на галю мусу. Мус лику вена легче, вена легче. Ну что? Не, скрину с блогов ты здесь пенды. На шейну долю. Тебя паскуй тоже авто есть. Келя. Летаешь от меджа, мочу, как паскуй ты именно бегу. Нера я. Ты нера, мочу, как не бегу. А ты камера топор. Вайф. Жмогу, он без сумм, он камер бейк. Батарейки, моя дочина, как я сикрос. Gerai, bėg pas mane. Bėg pas tave, aš mačiau, kaip jis paskui tave nubėgo. Aš mančiau, koks jis šūdo, raudono šūdo. Pasakyt, aš jį mačiau. Skrinai? Baterija pasibaigė. Nespėjau apsižiūrėti aplinkui. Bėgu pas tave. Tik kas jis nepastavė. Bėgu pas tave. Ne, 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 aš aplinkui žiūriu, nieko nematau. Matai. Ruči, nebaisus. Nebaisus. Nu kaip skrinai išlenu, tai aš... Aina, iššuot ir viskas bytą padarysim. Matau, ką tik matau, ten dipsi tą kabantį matau toliau. Aina, pasi... Aina, paskutinį surast blyną, čia kažkur kėjų turi būti. Na, aš bandau jį rasti. Aš prie dipsi. Tikriau... Aš nežiau. Tik tais vienas mėlynas, jis pirmai daly, tikra, čia kiek žaidėjau, tiek ir... Rudau, rudau. Blyną? Jo! Atėkau! Opa! Ta-ta-ta! Galima paploti.
Gerai, iš jo baigiam video, nes mes jau perėm. Nu gerai, antrą man pakadės. Multiplayer, main ser. Kokia eina? Pipo, matai pipo? Pipo. Pipo. Eik ten. Nes dieną kartu lengviau jį pamatysiu. Mes, aš ten. Nes kas tik nebasila bomba. What? Player. Ko aš čia per narkomatę? Paskaidu vėlą. Čia balas per kamerą. Nu ką, nebėjai gyvačių? Nu čia, čia bala turėtų būti. Jo, būtų gerai, kad tu galvėjau, tai daugiausia narkomanų žaidimus pažiūrėsiu. Aba, taip žinai, instaliavau vizus. Karoči, pažiūrėjau. Žinai, tu irgi dėti būti? Aš irgi žinau. Mane, ko čia pasavėjo, kas tik dar? Ne, eik na. Aš negeis. Einam į kalnus, būsim rusų. Pasatysim pirmą namą. Ne. Aš bėgu į garsą. Jo, aš tavo ten bėgu. Aš noriu pažiūrėti. Kas į paskui mane bėga? Aš mūsų. Kur tas čigonas veikia nors? Dūdik. Įda parašykit, parašykit komentaruose, norit rūstą pamatyti, kai mes ten kurvą lošim. Matau jį, matau jį. Na, čia žmogus. O, man už nugaros. Debilas. Koks tu gigantas už nugaros man bėgo. Single plan, ne. Ta lasa, ne. Telikas, karočiu. Žinai, čia lietusą. Gerai. Einam ten. Kur žaibas? Kur žaibas einam? Va, bėg. Bėg. Nepakybo. Tai tu sudėk filmavimo trūkti.